Nu ką, norėjau parodyti, kaip pasigaminau. Net nežinau, kaip tai vadinasi. Tai toks daiktas, kuris prijungus su izoliacija, kaip matot, plazminį degiklį, galima vienam lygyje, nedrebinant rankos, pjauti kokias norite detalės. Čia dar turėtų būti adata, pagaminsiu. Viršuje turėtų būti vamzdis laikantis detalę, kurią reikia kartoti ir vedam taip aplink detalę. Vedam, vedam, vedam. Bet koks kontras, nesvarbu iš tikrųjų, ar žvaigždutė, ar širdutė, bet kas gali būti. Ir nu, kai pabaigsiu, išbandysiu ir įmesiu video, manau. Šiandien, manau, užteks darbuoti garaže. Iš tikrųjų, taip. Užsidėlisiu čia visą dieną su juo. Parodysiu iš arčiau. Jau labai iš arčiai, iš tikrųjų. Nefokusuoja. Nu, man tokias savadarbės guliavietės. Čia viskas labai primityviai, labai viskas su plaktuku ir meisiliu, kaip sakant. Suvarkė tokia. Nu, čia kaip prototipas. Žiūrėsiu. Žiūrėsiu, jeigu viskas normaliai. Čia man taip pat guliavietės, jau guliavietės iš metalino nupirktas. Iš tikrųjų, šitų aš nesigaminau. Prie šitų aš tik tai, kaip sakant, prie vamzduko privirinau veržlės ir prisikau. Žinau, čia gal geriau matysis, va. Prie vamzduką privirinau veržlę ir prisikau tas guliavietės. O guliavietės prisikau prie stiebo pagrindinį. Ir su tokiais hamutais sutraukiau. Čia, kad atsileidus galėtų aukštį reguliuotis. Nu ką, visas stiebs prie seno skardinuko. Sen skardinuks. Tiesiog kažkoks lankstytis buvo, tai pasiėmiau, privirinau stiebą. Prie stiebą pritvirtinau guliavietės. Prie guliavičių šitas traukės tokias. Na, nežinau, negaliu parodyti. Nu, va, ir taip pat turėtų jisai vienam lygmenį ir pjauti. Žiūrėsim, kaip čia veiks. Kol kas nežinau, kokį staliuką darytis. Vis tiek ilgai jis netemps po plazmą būdams. Reikia kažkokį su vandeniu darytis. Na, žiūrėsiu, jeigu viskas gerai. Toliau parodysiu, kaip man sekės.